penktokai baliavoja. Žinot, kodėl aš veikiu, nes man yra tai buvę. Žodžiu, aš turėjau nusipirkęs 15-16 metų tokio dydžio kalijaną. Buvau nusipirkęs ne tabaką, o akmenukus, kurie yra be tabako. Tipo, jie yra su sirupo akmenukai ir tu juos trauki ir jie tokį pat skonį išleidžia kaip tabakas, tik kad nėra tabako ir tu neapsiniši. Buvo Dovydas grįžęs į Lietuvą. Ir aš sakau, kalijanų turiu, gal parūkom kokį kartą, žinai, kai tėvų nebus. Jisai jo, bla bla bla. Tai žodžiu, jisai atvarė pas mane, kadangi tėvai buvo namie, tai jam kažį pamėti. Tėvai sako, prieš mums išeina, mes varysim čia pas močiutę, ten boro dalykų pasimti. Kokiek maždaug truksiu? Nu ką, žinau, ten valandą, gal nepilnai valandą. Okei, mes išėjom į kiemą, žaidžiam kašį ir po kokio pusvalandžio tėvai išeina, išvažiuoja pas močiutę ir sakau, sio, davai varom į namus, parūkom kalieną, žinai, balkone greitai. Mes balkoniukę, 15-16, kūrėme skalienuką tokį dydžią, žinai, viską jau tešom, dūmelis eina, nuotaikytė gera, kalienas skanus, dūmas gardus. Nu ir ką, mes parūkėm, jau praėjo tas pusvalandukas, kraunomės daiktus jau ir skambutis į duris. Bet skambutis į duris ne tai, kad vieną kartą paspaudžia ir atleidžia, skambutis buvo įspaustas. Pirmas dalykas, kuris šauna į galvą, grįžo tėvai. Nes joks nepažįstamas žmogus, joks kažkoks žmogus iš kiemo, iš kaimynų, niekas pusę minutės nelaikytų signalo skambučio į buto duris. Ir jūs įsivaizduokit, mes esam realiai dar su viskuo. Kalijane yra dar vanduo, tik išmetėm anglį, dar yra tiek menukai karšti, dar yra folija ir viskas mūsų rankose. Ir žino tą paniką, tą jaunystės, kai atrodo toj prisimyši, nes nežinai ką daryti. Taip, pro langą išmetėm, paskui angliukai, akmenukai, tam angliukų žnyplės, okei. Žodžiu, buvo balkonė spintelė tokio, kur tėvas laikydavo vinis, atsuktuvus visokius, graštus. Davai tą spintelę, už vinių užkišim, davai. Visą kalieno įrangą pro langą, iš šešto aukšto. Nežinau, mes apsisukam turbūt ar kokią kem sekundžių. Atvarau greitai pas tėvus, atvarau duris. Nu ko iš čia tiek skambina, daug kas čia buvo. Jei, na taip ramiai dar nieko nesako, aš taip stoju, nes suprantu, kad kažkas ne taip. Jaučiu, kažkas bus ne taip, žinai. Sako, ką jūs balkone veikėt? Nieko, ten bambioškių turėjau dar nuo naujų metų, tai balkone mėtėm per balkoną. Tai normalus jūs, tipo, per langą bombioškės mėtit. Nu ką, žinau, taigi ne pirmą kartą jau mėtum, nieko nesakėt prieš tai. Nu okei, žodžiu, aš grįžtu pas Dovydą į balkoną, ten dasibaigiam tvarkymo dalykus, užsidarom duris, viską sutvarkiam, ne, kaip saka, ne kvapo, ne jokių pėtsakų, tik tai tam toj spintelė yra likę mano dalyk, neišmesti pro langą. Tai mes išėjom iš balkono ir sakau tėvams, nu tai va, aš varu vėl su Dovydu į kiemą tada pažaisti kašio vėl ir tada aš jį išleisiu, tipo, važiuot atgal namo. Mes išėjom į kiemą, susirinkom kalijaną. Kalijanas net nesudužęs buvo, tarsi galėjom toliau rūkyti, tik tai akmenukai pabirę buvo. Pasėmėm tą kalijaną, susirinkom atgal, susidėjom, pasidėjom laiptinį kažkur užkišom, pažaidėm kašį, nuvedžiau Dovydą iki stotelės, išleidau namo, aš grįžtu atgal namo, einu į virtuvę, o prie stalo sėdi tėvas, o ant stalo mano akmenukai, anglis ir mano žnyplės. Aš nelabai atsimenu chujavesnio jausmo mano gyvenime, kai su visais įkalčiais tėvas sėdi prie stalo. Nu ir ką tu gali? Nu ir viskas. Nu tu supranti, kad tu nu nebėra išeities. Tu niekaip, nu nei tu atsimazinti, nei tu kažką pamelu, nei čia tavo net, nu viskas, prigautas, matė balkonė, kai važiavo iš močiutės gatvė, matė, kad mes balkonė esame. Pits, viskas, na, buvau, sakykime, taip nubaustas, na, kokiom priemonėm galbūt čia viešai neminėsim, bet po to karto nebelabai norėjau rūkyti kalieną. Tai va šitas mimas yra taip relatable ir jis yra belekaip juokingas, perfekt atitikmuo.